Sveiki visi. Labas Gabrielė ir Liudai. Sveiki. Ir Mantai. Ką gaminsime šioje serijoje? Tai tu, Romai, pasakyk, ką gaminsi šioje serijoje. Gerai, gaminsime ešerį. Ruošime ir iškepsim. Šviežiai pagautą ešerį. Taip. Aš pagavau, Liudas biškai padės man su prieskoniais. Padėjo išdarinėti. Taip, tai irgi verta paminėti. O Mantas parašė ugnį, tai galima sakyti, visi prisidėjo, nes tu filmuoji. Tai... Kokius prieskonius šiandien naudosim Romai? Šiaip aš sakiau, kad tu man padėsi, patarsi, bet ką žinau, ko mes čia turime. Aš galiu pristatyti. Gerai. Juodieji pipirai. Taip. Būtinai Santa Marija, nes remia Santa Marija. Bus Himalajų druska. Kodėl ne Santa Marija? Ir įmantresniam skoniui panaudosime saldžiųjų paprikų miltelių. Taip, tai ką darysim dabar, Liudai? Tai žuvis jau išdarinėta, kaip matom švariai. Prieskonių per daug nebūna, kiek žinau, tai... Taip, bet svarbu druskos. Neprivalyti, ne? Ne, kaip tik įdėti. Žuvis maža, druskos daug, kaip pagal receptą. Mažai šeimynai, vakarui. Papriką mes mėgstame. Paprikos negailime. Nu, viskas kaip ir paruošta. Belieka šauti į krosnį. Taip, būtų galima, jeigu turite laiko, galite pamarinuoti kokią 1-2 valandas. Nes biškai taip norim jau valgyti labai, tai taip kažkaip viską greičiau pagreitinsim. Ir dabar pamatysim, kaip bus iškepta. Suviniot, ne? Nemeluosiu, aš jau paragavau, nes labai norėjau. Na ir aišku, toks buvo Puikiai parinkti prieskoniai, man labai skanu. Dar kokį 3 tokį. Bet šiaip skaniai iš. Taip. Ne, taip. Tie maži ešeriukai yra žiauriai skanūs. Tai imk tu tą didelį man taip.